Projektą remia Lietuvos kultūros taryba ir Lietuvos Respublikos kultūros ministerija. Simas Bilys. Simas Bilys. Ja, tikiu, kad jis dar parodys, ką gali, nes yra tik 22 metų. Simonas gimė ir augo Panevėžyje, o vėliau išvyko mokytis į Ameriką. Visa švietimo sistema, ne tik Lietuvoje, aplamai pasaulio mastu susidūrė su didžiuliais iššūkiais, ne kaip ir krizėje. Nes pasaulyje vyko drastiški pokyčiai, technologijų prasme, žmonių bendravimo prasme, žmonių supratimo vienas apie kitą, kas mes tokie esame. Reikia įsivaizduoti, kad 10-20 metų bėgyje praktiškai visur žmogų pakeis robotai. Ir tada klausimas kyla, o ką tie žmonės darys? Ir yra suprantama, kad naudingi bus žmonės, kurie bus kūrybiški. Ir tada sekantis klausimas kyla, o mes šiandien mokam ugdyti kūrybiškus žmonės, kūrybingus. Be abejo, mes juos nemokam ugdyti. Realiai yra naujas santykis tarp žinių ir vertybių. Ir mes vis labiau akcentuojam ir jaučiam ir matom, kad žinios vis mažiau atitinka, reiškia, mūsų realaus funkcionavimo visuomeniai poreikius. Ir, pavyzdžiui, dažnai matom, pavyzdžiui, jaunimo tarpe, ne, kad aukštos žinios negarantuoja aukšto pasitenkinimo arba visuomeninės sėkmės. Kuo toliau, tuo daugiau bedarbių ir tuo daugiau bedarbių jaunimo tarpe. Nes nebereikia pramoniai tiek darbo jėgos, ten dirba robotizuoti sprendimai, aplamai viskas vystosi taip, kad kuo mažiau būtų įtrauktų žmonių. Ir jeigu į tą darbo supratimą įtraukimą vis mažiau žmonių, iškyla didžiulis klausimas, o ką darys su tai žmonėmis, kurie yra ir kurie neberanda darbo? Kaip išgyventi, iš ko jiems gyventi, kaip toks kaip klausimas. Liktai iš vienos pusės mes dar turim tokių reliktinių kaimų, kaip Indijoje, kur gyvena be pinigų. Mes kaip kalbame apie jaunimą, apie jauną žmogų, mes matome, kad šiandien visa visuomenė yra formuojama ant paviršutiniškų pasirinkimų, ant trumpalaikės šlovės, ant trumpalaikės vertės ir mes pamirštame apie išliekamą vertę. Turinys turėtų būti grįžimas prie amžinų vertybių. O kokios tos vertybės, čia jau kitas klausimas. Nes šito reikalauja pats svarbiausias Lietuvos iššūkis, tai yra spartus biologinis, fizinis, demografinis nykimas. These are the values that we are important. Value-based education, value-based education, value-based education, truth. Right conduct, peace, non-violence, love, for everything the base, the fundamental is unconditional love and selfless service to the society. You take from the society education, you give back to the society service. Kai paklausi
mokyklos, kai paklausi tėvų, kokiu tu norėtum vaikų. Čia yra toks kertinis klausimas, kokiu mes norėtume vaikų. Labai dažnai susiduriu su tokiu paprastu atsakymu, kur išvardina daugybę dalykų. Motyvacija. Išvardina tokius dalykus kaip kūrybiškumas, išvardina atsakingumą. Pasakys, kad sėkmė, sėkmingas žmogus. Bet beveik niekada nepasako, noriu matematiko, noriu lietuvių kalbos specialisto, noriu ten dar profesoriaus ir panašiai. Manau, kad didžiausias iššūkis yra tai, kad mes nežinome tikrosios tiesos apie švietimą. Viskas yra taip pritaikoma, užmaskuojama, kad valdžiai tiktų, o žmonės nežino tikrosios padėties. Yra vienas geras dalykas, kad švietime negalima labai staiga sugadinti, bet švietime negalima ir staiga pataisyti. Taigi dabar aš manau, kad reikėtų iš kreivų veidrodžių karalystės išeiti į realybę. Išsiaiškinti, kokius mes turime moksleivius, kokius mes turime mokytojus, dėstytojus, studentus, doktorantus, kad visi viską žinotume atvirai. Kadangi esu signataras, tai mes padarėm dvi labai didelės sisteminės klaidas, dėdami pamatus valstybei. Viena didelė sisteminė klaida yra žemės reforma. O antra didelė klaida, aš manau, kad mes, aš tai tikrai nesupratom, kas yra aukštojo mokslo autonomija, kas yra akademinė autonomija. Atsirado nevaldomas pervadinimas bet kokių mokyklų universitetais, tada visų finansavimas po truputį, situacija iš to, kad mes dabar turim 23 universitetus Lietuvoje, aukštųjų mokyklų virš 40. Ne iki galo suvokiam švietimo svarbą šiandieniniam gyvenime ir dažnai tas švietimo supratimas apsiriboja ten darželis, mokykla, na dar galbūt aukštoji, ar ne? Ir tada mes pasimetam, mums atrodo, kad jeigu jau turi diplomą, tai mokytis nebereikia, tada mes pasimetam, kad darbe mūsų na, aplinkybės reikalauja kažkokių tai naujų įgūdžių ar kompetencijų, mes jų neturim, arba pas mus ateina darbuotojas, kuris jų neturi, ir mes tada sakom, jis niekam tikęs, o kad laikmetis yra toks, kad viskas keičiasi ir kad tai, ką tu išmokai šiandien, na, rytoj galbūt jau nebegalioja, tai tie dalykai, jie turi būti mūsų dienotvarkėje ant stalo ir mes turim galvoti, kaip su tuo tvarkytis ir ką kiekvienas iš mūsų su tuo darom. Visuomenė sudėtingėja, kontekstas sudėtingėja ir mes nebegalime veikti įprastais mąstymo būdais. Mums reikia absoliučiai naujas mąstymo būdas. Žmogus su aukštuoju išsilavinimu tik tada atsipeikėja, kad jis iš tikrųjų nėra parengtas gyvenimo, jis nėra išprusęs, jis nėra, net pasakyčiau, kultūringas, jis nesuvokia pasaulio klasikos, įvairių sričių klasikos, istorijos. Jau nekalbant apie tai, kad profesijoje jis dažniausiai negali būti pasirengęs dirbti taip, kaip turėtų būti pasirengęs. Šiemet į proftechninės mokyklas įstoja ar ne 4000 studentų su aukštojo mokslo diplomais. Tai yra visiškai apversta sistema. Tik tai dabar pastaruosius ten 20-30 metų sistema faktiškai kardinaliai pasikeitė. Pasikeitė dėl dviejų priežasčių. Iš vienos pusės, kad pasikeitė šeimos vaidmuo. Mes neturim tos tradicinės šeimos, kur žmogus galėtų ilgesnį laiką būti, kadangi ne tai, kad nėra to jauno žmogaus šeimoje, bet šeimos nėra. Yra nepilnos šeimos, yra įvairios šeimos. Ten, kur jau ta funkcija, ugdymo funkcija, nu, yra pažeista. Mes mažai šnekam apie žmogaus formavimosi svarbą. Ir žmogus pirmiausia formuojasi šeimoje. Tai mano manimu ateity, tėvai, kurie ruošiasi turėti vaikų, jie turėtų būti mokomi pedagogikos. Man nepatinka turbūt švietimo sistemoje, dažnai yra pasakoma, ai, numoja ten, ai, čia tėvai, tokie tai ir vaikas, čia yra katastrofa. Toks požiūris, jisai praktiškai yra, tai kuo vaikas dėtas, kad jam nepasisekė su tėvais. Labai aktyviai į ugdymo procesą, taip, įsipaišo informacinės technologijos. Ir jau dabar žinių arba autoriteto šaltinis nėra tėvas, mama arba jų santykiai, bet informacinė reiškia erdvė,
kuri visiškai nesusieta su šeima, reiškia, arba su to sociumu, kuris yra. Ir mes visiškai nepasiruošę tokiam funkcionavimui. Skaitmeninė civilizacija, mes vis labiau išeiname į virtualią realybę ir mes nepagalvojame, kad mes pamažu pametame žmogiškumą. Ir šiandien turbūt yra vėl klausimas grįžti tai, o kas tai yra žmogus iš tiesų. Vaikų, tėvų ir mokytojų santykis yra iškreiptas lygiai taip pat, kaip ir visa švietimo sistema. Tėvai šiais laikais, nu vis tiek, kapitalizmas už lango, reikia pripažinti, tie tėvai dažniausiai dirba nuo ryto iki vakaro, stengiasi. Jiems atrodo, kad jeigu aprūpinsi vaiką kompiuteriu, kuprinę, knygomis, tai tuo ir misija baigta. Kažkada kas tai net juokavo, sako, būtų visai nieko dirbti mokykloje, tik tai vat vaikai, vaikus netokius tėvai atveda. Tai čia irgi yra iššūkis, jeigu mes įsivaizduojam, kad tai yra tiesa, ar ne, tai tada tai yra labai didelis iššūkis. Unfortunately, parents are blind, teachers are blind. They do not know which way to go. They think by giving more technical information, computer, this is also a computer, if you give more information to it, they think, oh, this man will become a happy man. Happiness is not a gain in things, it is a state of being. You can buy a cot, you can buy a very good mattress, soft mattress to sleep, but you cannot buy sleep. You can buy medicines, but you cannot buy health. You can buy entertainment, but you cannot buy love. Ar čia dabar tėvai kalti, kad tie vaikai blogi, ar čia mokykla kalta. Na, kaltų paieškos mūsų niekur neveda. Ir tik tada, kai mes visi prisimsim atsakomybę už tai, jog Lietuvoje mūsų nedaugėja, jog kiekvienas žmogus mums tikrai turėtų būti svarbus ir galvotume, o ką aš padariau, kad na, įtvirčiančiau tą praktikoje, ar ne, tai tada mes ir galėsim jau pasižiūrėti, o ką aš padariau, ko aš dar nepadariau. Negali. Netikęs, neišsilavinęs, neparuoštas kaip pedagogas, mokytojas išmokyt, gerai išmokyt vaikų. Dėl ko verkia mokytojai? Negerbiama profesija. Bet aš manau, kad mokytojai savęs nebegerbia truputėlį per daug. Edukologijos universitetas,
kažkada nelietuviškai vadintas pedagoškė, per 5 metus neišleido nei vieno fizikos, chemijos ar matematikos mokyto. Nei vieno. O kai auditorijoje iš 70 studentų paklausi, kas iš jūsų ketinate būti mokytojais, ir pakildavo 3-4 rankos. Ir girdėjau, kad ir dabar situacija nelabai pasikeitusi. Bėda yra ta, kad paskui, jeigu jie negauna darbo kitur, jie vis tiek nueina dirbti į mokyklą. Ir tai reiškia, kad įstoja nenorėdami būti mokytojais, mokosi nesvajodami būti mokytojais, tada nueina į mokyklą ir dirba su nemeilė darbui. Kol nepradės licėjaus mokiniai kautis dėl vietos būti mokytoju, mes praktiškai esame pasmerkta švietimo sistema. Tai vat renkuosi mokyti ir yra programa, kurios paskirtis pritraukti darbui į mokyklą žmonės, kurie nesirinko pedagogo profesijos. Tiesiog, pakviesti juos. Viskas nuo mokytojo prasideda. Ką mes atsiminam iš mokyklos, tuos geruosius mokytojus, kurie gal nedaug pasakė, bet kurie tave matė, kurie buvo dėmesingi, kurie jauti iš jo nu, nenoriu sakyti, meilę, kažkokia šiluma, meilę galima pavadinti. Mes turime daugybę puikių mokytojų, kurie dirba dešimtmečius ir kurie yra vertinami, kurie yra gerbiami. Ir išskirtinis bruožas, jeigu tai pasižiūrėti, labai dažnai yra tas, kad jie kiekviename vaike mato žmogų. Ir jie tą žmogų augina. Labiausiai, taip galim pasakyti, veža tie tokie momentai, kai tu matai pasikeitimą. Ir tą pasikeitimą arba ugnelį iš tų mokinių, kurie nesitiki. Kai tu atvira širdim eini į vaiką, jis tą jaučia ir jis tau atiduoda tą patį, tu pasikrauni, tu turi naujų jėgų ir tu judi į priekį. Šiandien mūsų sistemos į priekį judėjimas laikosi ant entuziastų. Nes yra mokyklos, kurios jau tą daro. Didžiausias dalykas tai ne sužlugdyti vaiko jau ankstyvajame etape. Geriausiu atveju, tai dar pabandyti paskatinti tas savo galimybes, tos talentus ir panašiai. Vienas piešia, kitas muzikuoja, trečias mėgsta skaičiuoti, ketvirtas gražiai skaito ir rašo. Kiekviename mūsų glūdi 7 intelektai ir tas jau seniai įrodyta, kad iš tiesų tik klausimas, kokiu santykiu ir jeigu mes į vaikus einam, per naudodami skirtingus metodus, mes pasiekėm visus kažkokiu būdu. Vokiečių edukologas Detlefas Rostas sakė, žiauru ir neteisinga vienodai mokyti nevienodus vaikus. Na, vaikai yra nevienodi ir prigimtimis savo ir įgimtais gabumais nereikia to irgi maskuoti. Yra įgimti gabumai. Bėgu ir bėgu ratu vis ratu. Nuolat čia bėgioju aplink vis aplink. Tuo pačiu taku vis ratu ir ratu. Treniruojos ir treniruojos, bėgu ir bėgu aplink vis aplink. Greičiau ir greičiau ir greičiau ir greičiau. Ir po pliaupiančių lietum, po kepinančią saulę, per lipnių purvą ir gelinti vėją. Greičiau, greičiau, bet nežinau, kad ir kaip greitai bėgčiau, vis tiek ta kelis tas pats aplink, aplink, atgal ir vėl pirmin ir vis į tą patį tašką. Tamis, maždaug 15 metų. Vaikas yra pagrindinis. Mes esame tam, kad jiems vaikams duotume gyvenimą. Ir yra, ir čia prasideda psichikos sveikata. Grubiai pasakysiu, bet teisingai, yra pacientų. Yra pacientų, kurie turi psichinių problemų, o mes norime užmaskuoti net ir tą faktą. Geras patikimas šaltinis yra mūsų tikrai plačiai žinomas specialistas šitoj srity, tai Denius Pūras. Ir jeigu teisingai viską prisimenu, tai 40% vaikų, reiškia, mokyklinio amžiaus, ypač jaunesnių amžiaus, turi tam tikrų psichologinių problemų. 40%. Apie 13% turi jau tos, taip vadinamus, sutrikimus. Ar mes įtraukiame tuos, kurie kitaip galvoja, kurie lėčiau mokosi, kuriem galbūt netinka standartiniai mokymo metodai, kurie turi specialiųjų poreikių,
ir tarp kitko specialūs poreikiai, tai yra į abi pusės. Tiek gabieji yra vaikai, kurie turi specialiųjų poreikių, nes jiems reikia didesnio krūvio, didesnių iššūkių, nes jiems nuobodu pagal tą bendrą programą eiti, ar ne, tiek ir tie, kurie atsilieka. Studijų kokybė didelė dalim priklauso nuo studentų kokybės. Tai yra nuo to, kas išeina iš vidurinio mokslo. Vidurinis mokslas priklauso, kas ateina iš darželio, iš šeimos. Vaikų iki 3 metų ugdymas yra pats svarbiausias momentas. Ta, žino visam pasaulyje visais laikais specialistai, kad ta įtaka iki maždaug 3 metų, tai neurologai tą patvirtina, vaikas yra nepaprastai imlus. Ir tai, ką tėvai dėda, po to jau jisai praktiškai visi kiti pakeitimai yra tik tai kosmetiniai. Tai vadinama iš autostrėlės principo, kad kur tu nukreipi vaiką, toks jisai ir bus visi likusi gyvenimą. We are focused on character building. We are focused on strengthening the character of an individual, which is the ultimate aim of education. Which includes a lot of things like humility, compassion, patience, purity, perseverance, sensitivity, feeling for others, helping attitude. Padarytas tyrimas 40-mečių, man atrodo, 35-40 metų asmenų. Ir buvo tyrinėta, kurie turėjo socialinio emocinio ugdymo, sakysim, bet užsiėmimus darželyje ir kurie neturėjo šito. Kurių sėkmė didesnė. Statistiškai reikšmingai didesnė gyvenimo sėkmė tų, kurie darželyje turėjo socialinio emocinio ugdymo įgūdžius, o tai yra atsakingas sprendimų priėmimas, emocijų valdymas, tarpusavio santykių kūrimas ir jų palaikymas. Ir tai čia yra kompetencijos, kurias jiems davė darželyje ir jų gyvenimo sėkmė yra reikšmingai ženkliai didesnė negu tų, kurie to neturėjo. Apie kalbų darželis. Įsivaizduojate, koks tai yra poveikis vaikui, kad jis suaugęs tą visą nešasi. Tai mes turime vat ir suprasti turbūt kiekvienas asmeniškai, aš tą taip ir sakau, aš pats turiu pirmiausia tą suprasti, kad mano žingsniai yra kaina to, kokia bus sėkmė vaikų. Ir negaliu nuolaidų nei sau daryti, neįleisti vaikams tos nuolaidas daryti. Tai yra sunku beje, nes kartais taip norėtųsi, bet tu negali to daryti. O Kazimiko pagrindinė mintis tai buvo, kad mokykla, jinai turi būti džiaugsmo mokykla. Ir kai vaikas džiaugiasi besimokydamas, tokiu būdu veriasi jo kūryba. Veriasi jo smalsumas naujiems įspūdžiams, naujoms žinioms. Sakoma, kad kai tu turi tu priverti vaiką, tai jis daugiau padarys, anaip tol. Kai jis įsitrauks ir turės motivaciją, kūrybinis įsitraukimas yra nemažiau įtemptas dalykas negu prievartinis, taip sakant, įtraukimas.
Kaip bebūtų keista, ta individuali motivacinė sistema, na, labai arti, arba beveik sutampa su atskiro žmogaus laimės suvokimu. Vieni vadina laimė, kiti laimė nevadina, dešimtį iš viso apie tai nekalba ir nesusimasto. Bet kaip jie bedarytų, tai visada tai yra modelis, kuris skatina žmogaus aktyvumą. Mokytis ar nesimokyti, pamiegoti ar atsikelti anksčiau, padaryti mankštą ar nedaryti, valgyti viską ar valgyti, reiškia, tik mėsą ir panašiai. Visas mokymo procesas, pavyzdžiui, nuo pirmos iki 12 klasės ar iki 10 klasės, turėtų tarnauti to vaiko individualumo aptarnavimui. Iškart pažinti, kažkokie brožai yra pozityvos, kažkurie, pavyzdžiui, netokie, kokios agresyvumas ar koks gašlumas, kurį ne tai, kad mes galim pakeisti, nepakeisim, tai yra prigimtis, bet mes jas turim socializuoti. Mokykla tam ir turi būti reikalinga, kaip ir šeima, kad jūs padėtumėt žmogui, tam jaunam žmogui, suvokti save, koks aš esu ir parodyti, kaip aš galiu likti savimi ir sėkmingai funkcionuoti visuomenį, kokia jinai yra. Pasakysiu, jeigu mes norim sustabdyti emigraciją, mes privalom kai kurios dalykus padaryti tam, kad vaikas jaustųsi gerai, nes atkreiptinas dėmesys ir į tai, kaip reaguoja, kaip mokyklose jaučiasi vaikai, pavyzdžiui, Norvegijoje, ten kitose šalyse visi sako, nu kitoks yra požiūris į tą vaiką ir ramiau ten. And I as a teacher always take an open-minded attitude, humility. When I do not know a thing, I say openly, children, I do not know. So what happens is, their respect for me grows. Be humble, say, sorry, I do not know. So what? That requires courage. Tikrai gal prasme būtų prisiminti Nikolajo Rerichovo, reiškia žodžius, kaip tik jis daug dėmesio skiria ugdymui, menui pirmiausia. Tai vat jis apie mokyklą kalbėjo taip, kad jeigu jūsų mokykloj neskamba vaikų kūrybos džiaugsmo daina, išardykit mokyklą po vieną plytą ir sudėkit iš naujo, kad jo tikrai skambėtų vaikų kūrybos džiaugsmo, reiškia, daina. Mokykloje negali būti dėstomas fragmentuotas mąstymas, kaip dabar dar daugelį mokyklų yra, kad iki kiekvienas dalykas yra dėstomas atskirai. Michailo Kazininko mintis buvo, kad yra svarbu ugdyti vaikams visuminį mąstymą, panoraminį mąstymą. Reikia, kad mokytojas būtų tas, iš kurios spinduliuoja ne viena, taip vaizdžiai pasakysiu, disciplina. Jis moko ne tik literatūros, jis ir moko viską integruodamas. Jeigu mes, pavyzdžiui, imame pamoką obolys, tai mes obolį galima pažiūrėti per fiziką, per geografiją, per sodininkystę, per meną, per kultūrą, per matematiką ir tokiu būdu pas vaiką formuoja mąstymas, kad į bet kokį gyvenimo reiškinį galima žvilgti iš skirtingų pusių, atrandant išliekamąją vertę. Ateina asmenybė į klasę ir vaikai mato, koks jis yra. Jame yra visko. Jame yra visas pasaulis, jis yra eruditas, jis yra žvaigždė. Tai vat mūsų uždavinys, aš manau, yra pagaliau susikaupti valstybei ir pasakyti, mes mokėsime, valstybė pasakytų, mes mokėsime kiek reikia, bet jūs eruditai, ateikite į mokyklas. Jeigu reaguoti į simptomus, aš kaip medikas žinau, kad tokiu būdu mes negalime išgydyti jokios lygos. Tai yra, mums gali pasisekti, simptomas bus kažkurį laiką sunaikintas, bet mes nežinome, ar neišlys kitas simptomas, ar iš tikrųjų mes nepakenksime gydydami simptomus tikrajai priežasčiai. Galime gydyti kosulį, galvos skausmą, temperatūrą, raumenų skausmą atskirais vaistais, o iš tikrųjų žmogus serga plaučių uždegimą ir tai mes tik tai padėsim jam greičiau numirti. Tai lygiai taip ir su švietimo sistema, jeigu reaguoti į simptomus, o nesigilinti į priežastis, kas yra šaknis tų problemų, tai ligonė tik tai darosi blogiau. Ligonė tik blogiau. Šiandien švietimas gesina gaisrus. Šiandien švietimas atlieka užduotis, kurių nepadarė prieš 20 metų. Ir šiandien niekas negalvoja apie tolimesnę perspektyvą, nes išgyventi reikia šiandien. Ir čia atėjo toks kaip ir tokia įžvalga, kad kai buvo atliktas gerų mokyklų tyrimas, kas yra gera mokykla Lietuvoje.
Ir paskui veido žurnale buvo paskelbtas sąrašas tų gerųjų mokyklų. Pasudėjavus giliau, išaiškėjo, kad visos tos mokyklos, jos iš tikrųjų diegia vieną ar kitą sisteminę metodiką. O visos kitos mokyklos neturi sisteminės metodikos. Pavyzdžiui, mes žinom tokias mokyklas kaip Montessori, Waldorfo, Jesuitų, dar kažkurios, kur jau pats pavadinimas sako, kad tose mokyklose taikoma viena ar kita metodika. Kadangi ta metodika taikoma visos mokyklos mastu, jinai yra sisteminė. Kažkodėl vienos mokyklos yra sėkmingos, o kitos mažiau sėkmingos. Vienose, na, mokiniai netelpa, o kitos nesurenka, ar ne? Vienose mokiniai laimingi, kitose mažiau. Mani užknisus, brandi. Aš esu nekrasuojus, o Filistovičius, įsigalbta už tą galvą, gerai? Viskas yra tvarkoj. Klausyk, Darekai, tai gal tu tada gali pasvarstyti, papasakot, kodėl tau tai taip svarbu? Kaip tai, kodėl man tai yra svarbu? Nu, kodėl tu nuolat apie tai kalbi? Klausyk, tu turim, aš esu lenkas ir aš nu, lenkas ir viskas, mano labai svarbu. Darekai, būti savimi yra labai gerai. Klausyk, tai gal tu nori pasvarstyti su klase, kas dar yra žmogus be jo vardo? Su klase pasvarstyti. Ei, tu gerai, ei. Ta prasme, moktas pasvarstyti, aš nesuprantu, apie ką čia šneki. Pasvarstyti, iš ko susideda žmogus, kas sudaro žmogų. Ta prasme. Nu, vat, pavyzdžiui, Lukas sako, kad... Neįdomu man, ką sako tas jūsų Lukas. O kodėl tau neįdomu? Nes Lukas yra lohas. Lohas? Lohas, pažiūrėk. O man Lukas atrodo labai įdomus žmogus. Aha, jums Lukas atrodo labai įdomus žmogus, mokytų. Tada jūs irgi esat lohas. Tu gali pabaigti, bet negali. Kas yra? Tu nori, kad tai iš mokyklos išvestų ir taip. Pati tu durna, koks aš pažiūrėjau. Taip, moktų, jūs esat lokas, lokas yra lokas, ir jūs gal net kartais abudu vakarais pasilokinat. Viskas, baigiai? Nebaigiu. Nebaigiai? Nebaigiu. Tai pasakau. Tai ką čia pasakot, ir tai mes visi matom, kad tu pyderas esi, supranti? Pyderas? Taip, pyderas. Gerai, kodėl tau taip atrodo, ką? Va todėl, kad visi normalūs bahūrai su bobomis. O ne su kažkokiu tai dievu. Tai kad aš nesimyliu su dievu. O tai ką tu siūrai? Nu kad nieko nedarau. Tai kokia tau už to nauda? Kieno nauda? Tavo nauda! Kam taip gyventi, aš tavęs klausiu? Palauk, o kaip tu gyveni, ką? Kaip aš gyveni? Nu kaip tu gyveni, tu kitaip gyveni? Tai aišku, kitaip, aš tiesiog paprastas, normalus bičas. O, kas esi normalus bičas, tai labai gerai darė. Tai kas anot tavęs tada darė, kai yra normalus? Žinote, mokytojau, anot manęs esu normalus aš! Labai gerai, o kuo normalus skiriasi nuo gero tada? Ne už s*** visokas klausimas. Klausyk, jeigu tu čia toliau keisis, išidinėsi klasės draugus ir mane, aš tau pakviesiu direktorių. Kviesta, direktorių, dabar bijo tas pas jau. Ir pakviesiu, gerai, negalvo, kad čia tavęs kažkas bijo, gerai? Ja, tu pasakyt. Sumai! Darius Filistovičius, šis nori mušti. Jis pirmas pradėjo direktą. Ką? Jis pirmas pradėjo direktą. Rytoj ryte į kabinetą. Viskas gerai, direktor, aš būsiu susitvarkęs. Gerai, aš suprantu. Jis rūpinkite savais reikalais, gerai? Gerai. Klasė, sėdam. It has become a big problem in many colleges, many universities. Not only in your country, even in our country, in many countries in the world. Lack of respect for elders. Lack of respect for parents. Lack of respect for teachers. This is disastrous. Children fail to understand one very important thing in life. That they too will grow old one day. The mokyklos direktorius žinotų, jog jis yra atsakingas už metodiką, sisteminį metodiką, kurią pasirinko mokykla. Mes negalime žinoti, kokia metodika tiks ateičiai, mes negalime primesti vienos sistemos visiems, bet sisteminis požiūris privalo būti. Nuo vadovo priklauso labai daug. Vadovas kuria kultūrą, vadovas, na, užduoda toną, ar ne, vadovas gali pareikalauti to arba ano, ir nuo to, kokie vadovai vadovauja mokykloms, tikrai labai priklauso, kaip ta mokykla gyvena. Ir mes galime matyti labai įvairių pavyzdžių. Sisteminė mokykla dar skiriasi nuo nesisteminės to, kad čia yra kolektyvas, o ten yra atskiri mokytojai. Ir tada toks klausimas iškyla, ar iš tikrųjų organizacija turi priklausyti nuo atskirai paimto specialisto. Reikia gražinti vyrus mokytojus į švietimo sistemą,
Mano manimu, šiuo metu tiktų Islandijos modelis. Islandai pakėlė vyrų mokytojų algas apie 10 kartų, lyginant su moterų algom. Yra vėlgi susiklosčiusi tradicija, kad vaikai, mokiniai mato mokykloje vien moteris ir tai uždaras ciklas, jam atrodo, tarsi mane čia nereikia, aš net negaliu bandyti įsivaizduoti savęs kaip mokytojai. Daug geriau berniukus mokina vyrai, mergaitės mokina moteris. Tam tarpe tokia problema kaip patyčios Lietuvoje mokyklose, jinai neišsprendžiama be vyrų. Vien tik tai fizinis vyrų buvimas mokykloje, bent vieno vyro buvimas mokykloje, jisai keičia atmosferą. Yra bendruomenės mokyklos, ar jos būtų katalikiškos, ar jos būtų valstybinės, tai yra didžiai daliai dalių ir turi būti prestižinių mokyklų. Neišvengiamai sako, kad čia yra visuomenės suskaldimas, bet ir beveik visos protingos prestižinės mokyklos priima ir vargšų vaikus, duoda jiems stipendijas, jeigu jie iš tikrųjų gabos ir nori tenai. Reikia kurti aukščiausio pasaulinio lygio berniukų elitinės mokyklas, bent vieną arba jų tinklą, tokio tipo, kaip yra Itono mokykla prie Londono. Mes nepakartuosim Itono. Mes neturime Anglijos karalienės ir mums nereikia grįžti į karalių laikus, mes negalime eiti kelių šimtų metų Didžiosios Britanijos kelio. Tos pagrindinius valstybės vedlius, pagrindinius kadrus, pagrindinį personalą, kurių reikia karybai, švietimui, teisiai, medicinai, valstybės valdymui, reiškia, kad valstybė būtų konkurencinga, jos reikia paruošti labai stipriai, ypatingai stipriai. Steigti ką nors elitinio, vadinkim tiesiai, mano supratimu, pagrindinis principas steigiant tokias elitinės mokyklas yra tai. Tu turi užmiršti, kas tu vaikų tėvai. Neturi pataikauti tėvams, turi pataikauti vaikams. Ir tada tu turi pasakyti, moksleiviai svarbiau negu mokytojai. Jos reikia įdėti į tam tikrą terpę. Tai, tarkim, Rusijoje tai yra vadinama kadetinėmis mokyklomis, arba dar pensionais, arba dar internatais, kurie apie 6 metus gyvena atskirai nuo tėvų, jie gyvena kaip komandos, jie tarpusavį sukuria labai stiprius ryšius, baigia tas mokyklas, jie gali iškart eiti į valstybės valdymą, sudaryti jau iš anksto paruoštą lojalų ministro kabinetą, žiedą, jos paleidžia žiedais. Sutinku, kad tam tikrą prasme visuomenėje atskirti tai didintų, bet jeigu mes norim tikrų visuomenės lyderių, tas yra neišvengiama. Mes turime pastatyti švietimo sistemą tokią, kad vaikų pasiekimai mus stebintų pirmiausia bent jau mūsų pačius, o paskui turbūt ir pasauliniu mastu. Kol kas mes nekreipiam dėmesio ir į tai, kad mokykloje vaikas yra pagrindinis asmuo, su kuriuo mes dirbame. If you want your country, your society to be happy, give it to the children. They are the leaders of tomorrow. They are the future of your country. But before you give it to them, your bank should be full. If you are bankrupt, what can you give? So we have to start the educare with elders. Ten dźwięk. To moja głowa, uderzona o tablicę. Kiedyś nauczycielka uderzyła moją głową. Nie słyszałam tego dźwięku. Ona odebrała go w inny sposób. Wibracje, przerażenie, płacz, straszny ból. Ką sugalvojam, tą mums reikėtų padaryti. Mūsų programos yra tobulos. Galima rodyti bet kam. Bet tik tai su įgyvendinimu yra prastai. Estai, kurie padarė labai stiprius ir teisingus pakeitimus švietimo sistemoje, labai sėkmingai,
kai jų paklausė lietuviai, kaip jūs tai padarėte, jie pasakė, mes paėmėme jūsų receptą, kuris pas jūs buvo parašytas, ir tiesiog mes tą receptą įgyvendinom. O kodėl jūs to nepadarėt? Jeigu mums pavyktų kažkaip pažadinti tame mokytojoje iš mažosios raidės, nu, tiesiog profesiją, pažadinti mokytoją iš didžiosios raidės, tai aš manau, kad nu, va, tai ir būtų toks, kaip pasakyti, mums visiems Lietuvai ir kiekvienam jos vaikui naudingas žingsnis į priekį. Švietimas neturi ateities be integralumo su kultūra. Ministerijas reiktų mažint valdininkų, sujungt kultūrą su švietimu, sujungt protingai, neformaliai. Buvo vienu metu pačioj pradžioj taip, bet turėtų būti persisungt visa mokykla, visa švietimo sistema, kultūra į vaikus, ir nuo ten prasideda valstybė. Inžinieriai ką? Jie technologijas kūrė ant savo vertybinio pagrindo. O vertybinį pagrindą mums formuoja kultūra ir mums formuoja humanitariniai mokslai. Humanitariniai mokslai mes matom, ypatingai Lietuvoje visi yra krizėje. Prieš savaitę ar dvi mostą, tai yra mokslo ir studijų stebėsenos ir analizės agentūra. Didelė dalį, aišku, jie labiau pagrindė skaičiais, bet gavo tą patį rezultatą apie tai, kad kiek turėtų būti valstybinių universitetų Lietuvoj, Kaune ir Vilniuje po vieną, nekalbam apie specialius, apie kunigų seminarijas, karo akademiją, menų akademijas, kurios mano supratimu tikrai neturėtų būti universitetais. Va, ir tiek. Visar, aha, ir kaip čia suvalgyti dailės akademiją, prie ko prijungti muzikos akademiją. Yra dvi mokyklos, kur teatras, kinas, kur dailė, architektūra, dizainas dar. Tai saugokim jas, stiprinkim. Čia mūsų tapatybės kalvės. Kiek mes skirsim laiko švietimui, tiek faktiškai mes skirsim laiko ateičiai. Tada labai galim pamatuoti. Jeigu, pavyzdžiui, atlyginimai pedagogų, tai čia ne taip atlyginimai pedagogų, čia atlyginimai mūsų ateičiai. O tie žmonės po to vadovaus, kurs. Tai vat visą tai reikia peržiūrėti iš pagrindų, užtikrinant, reiškia, kokybį. Pirmą dalyką, kurį aš norėčiau padaryti, tai bendra nacionalinį susitarimą. Kas yra švietimas. Ir būtent pakeisti tą tokį keistą požiūrį, kad švietimas tai yra išlaidos. Tokį keistai iškreiptą liberalinį pasiūlymą, kad vat, švietimas išlaidos reikia, kad mokyklos pačios susidurtų ir atsimokėtų. Iš tikrųjų tai netiesa, švietimas yra investicija į ateitį ir mes nežinom nei kokia ateitis bus, nei kaip mums seksis. Todėl šiuo atveju aš manau, kad reiktų susitarti, kiek mes investuojam į švietimą ir kad mokytojai nepriklausomai nuo vaikų skaičiaus būtų mokamas geras, didelis atlyginimas. Tai aš siūlyčiau pirmiausia padaryti švietimo ministerijoje bendrą švietimo ir kultūros ateities matymo skyrių, kuris nagrinėtų ateities visuomenės iššūkius ir ieškotų sprendimų.